Sarkutis. Labas, malonu tave matyti. Sveikas, Algi. Tikiuosi, esi visiškai sveikas ir turi daug laiko kūrybai. Manau, kad pasirašiau šiandien, kad esu sveikas, reiškia, tai jau dabar sveikas. Ir labai džiaugiuosi tuo laiku, nes tikrai yra laiko ir kūrybai. Ir tam tikram tokiam, sakyčiau, fizinio ir protinio darbo tokiam labai geram balansam. Mhm. Toks tikras subalansuotas gyvenimas uždaroje erdvėje. Taip, vynas, alus, brendis. Taip, be jokios abejonės, jokauju. Iš tikrųjų, tai tik vynas ir tik labai retais atvejais, bet kas yra gerai, tai yra proga namuose pagyventi. Nes aš pastoviai kažkur važiuoju, reiškia, o dabar toks negali važiuoti. Na, tai, žinai, truputį keista, nes dažnai kalbama, kad nu, žmonės turi problemų dėl to, kad jie staiga visi pradėjo gyventi namie ir prasidėjo konfliktai ten, skirybos, vos ne. Aš visą laiką taip gyvenu. Mes visą laiką namie, žinai. Aš kartais išvažiuoju ten, filmuoju ten dviračių kažką, žinai. Filmuojame su Audrium čia, su tam filmuojam čia, dirbu aš studijai šitoj patalpotiką pačioj Rusijai ir visą laiką namie. Gerbėjim patronai, sveiki, mes tik dabar jūs pastebėjom. Ačiū, kad įsijungėt ir šiandien, kaip ir anonsuota, profesorius Valdas Rakutis pasakos apie laikotarpį, kuris mums yra labai nykus ir labai blogai žinomas. 18 amžiaus pabaiga, paskutinis padalymas ir 19 amžiaus pradžia, kai dar 14 ar 40 metų dar veikia Lietuvos statutai. Pirmyn. Na, iš tikrųjų, aš gyvenime pasirinkau labai kvailą iš tikrųjų tyrimų temą. Padalinimų laikotarpis ir keletą metų po to, tai visą laiką dėl to pergyvenu ir galvoju, nu kaip tu besistengsi, vis tiek blogai baigsis. Bet paskui, reiškia, pastebėjau, kad būtent sunkių temų nagrinėjimas yra ko gero labiausiai naudingas, nes krizės metu daug kas keičiasi, daug kas išaiškėja, daug kas ir atsiranda. Toks geras laikas. Nes kai viskas gerai, tai viskas gerai. Nu ir kas tenai nieko ypatingo, reiškia, nei pastangų ypatingų, nei idėjų kažkokių, tai na ir tas 19 amžius, jisai yra to įdomus man, kad aš esu studijų metais pasakęs, niekada nestudijuosiu 19 amžius, niekada. Ne, čia toksai liūdnas laikas. Antibiotikų nebuvo. O taip gavosi, kad net kursą tokį dėšiu Torunės universitete, reiškia 19 amžiaus karybos istorija. Tai va, tai taip kartais gyvenime apsisuka. Na, o kadangi čia jau ankstesnėse laidose šiek tiek kalbėjau apie 18 amžiaus pabaigą, apie padalinimus, apie tos visas tragedijas, apie tos sukilimus, apie tos herojiškus dalykus, tai ko gero ir teko skaityti keletą atsiliepimų, sako, nu tai gal reikia ir tęsti tą temą, kad būtų kažkoks toks vieningas vaizdas. Taigi pasiryžau eiti šitą baisę temą ir turiu pasakyti, kad jinai iš tikrųjų yra labai įdomi ir labai tokia pamokanti ir daug dalykų yra, kurie žmonėm kartais yra priimi kaip savaime suprantami, nors iš tikrųjų tai ne visai taip. Mhm. Tai ne visai taip. Tai va, tai kaipgi atrodė tas mūsų valstybės galas, reiškia, liudesys. Liudesys, reiškia, 94 metų lapkričio pradžioje baigėsi Kosciuško sukilimas, baigėsi tragiškai. Lietuvos kariuomenės ten buvo dvi divizijos, viena, reiškia, visiškai sunaikinta Varšuvos priemiestį Pragoje išskersta tenai 8000 žmonių. Ten. Broliška pagalba, civilis skraidimas. Jo, tiesiog ne vietoj stovėjo, kaip sakant. Kita buvo Žemaičių divizija, ne? Jo, kita buvo Žemaičių divizija, ten Giedraitis ir Maldas jau jai tuo metu vadovavo, reiškia, nu jie tiesiog kapituliavo jau ten, bandė dar prasiveržti, Prancūzija neišėjo jam, nu nelabai ten realu iš tikrųjų buvo. Tai vienu žodžiu, ir paskui tie žmonės, aišku, juos sukišo į kalėjimus. Ir sukišo karininkėje, tu turi minėti. Jo, nu ten ne visi, ten kai kurie dar ten sugebėjo kažkaip iškart emigruoti, daugiausia emigravo, nes labai liūdnas laikas buvo, nes buvo tokie pasirinkimai, arba prisiekti Jekaterinai, reiškiasi, ir ją šlovinti, arba išvažiuoti. O kiti sėdėjo, taip Petropavlovsko tvirtovėje visą žiedą sėdėjo, ir Tadas Kosciuška. Kokioje tvirtovėje? Peterburgė. Petropavlovsko? Petropavlovsko pasigirdo, gerai. Jo, tokiem, nu, rimtiem kaliniam, jo, čia toks taueris, reiškia. Tai va, bet po to, kai 96 metais Jekaterina mirė, jos paskui ten daugiausiai Pavlas išleido, reiškia, tai tas vis tiek truko beveik porą metų, tas sėdėjimas kalėjime. Bet kas gyvyko toliau? Toliau reiškia tos valstybės, kurios jau, kaip sakant, užmušė tą abiejų tautų respubliką. Dar kurį laiką derėjosi, kaip čia pasidalinti, tos derybos buvo pakankamai
Ir sunkios, aišku, kaip ir visada tokiais atvejais, bet jau 90... Tai čia kalbėjo apie Prūsiją ir Rusiją, taip? Ir Austriją. Tai sakai, dvi. Jo, dvi, dvi, trys. Trečiasis padalinimas trys. Na ir paskui sulygo, kaip sakant. Tai tas vat, procesas nuo 94 metų lapkričio, galima pasakyti, kad jau anksčiau buvo prasidėjęs tas toksai diplomatinis derinimas, tai maždaug iki 95 metų vat, taip, spalio mėnesio. Tai vat, taip, vos ne metus truko ir paskui jau, jau čia spalį lapkritį pasirodė tokios jau deklaracijos konkrečios, kuriuose jau buvo padalinta teritoriškai. Lietuvos didžioji dalis patenka į Rusijos imperiją, mūsų užnemonė Prūsijai, Austrijai atitenka Mažosios Lenkijos didelė dalis ir pietinė Palenkė, nu, va ten, sakykime, taip iki Bresto, beveik, beveik Austrija. O Prūsijai atitenka, atitenka dalis, kurios, na, ten, sakykime, tos Didžiosios Lenkijos ten kažkokios tai tokios dalis ir, galima sakyti, Mazūrija. Ten sukūrėmas tokios provincijos, reiškia, labai įdomios tokios, kaip, pavyzdžiui, Vakarų Prūsija. Seniau buvo tik Prūsija, dabar atsirado Vakarų Prūsija, Rytų Prūsija tai jau senoji Prūsija, Vakarų Prūsija tas naujai prijungtas gabalas, o čia va Lietuva suvalkyja ir tai čia vadinasi naujoji Rytų Prūsija, tokia provincija. Jo siena eina, reiškia, Rusijos Prūsijos siena eina per Nemuno upę. Mhm. Tai aš Aleksote gyvenu, tai Prūsijos teritorijoje. Tai. Mhm. Na ir, ir, ir tas padalinimas, jisai truko iki 1806 metų, na ir kaip, ką susitarė visos trys šalis, kad nesi, ne, neliktų niekur pavadinimo Lenkija ir Lenkijos karalystė. Joks valdovas savo titulatūrą nenaudotų Lenkijos karaliaus titulatūros, kad išnyktų šitą valstybę iš viso. Jekaterina, tiesą sakant... Gali pasakyti, kodėl? Taip, kodėl tokia neapykanta šaliai, kuri buvo civilizacijos pasaulinės dalis ir ar istorija žino tokiu atveju, kad būtų taip išnaikinama atminimas? Nu kaip, oficialiai tai tarsi čia patys prisidirbo. A, supratau, gerai, tas. Rusija labai įdomiai pateikė. Vat, pavyzdžiui, yra 1792 metų karas ir 94 metų sukilimas. Visiškai kita traktuotė. 92 metų karas yra karas. Rusija kariauja su Lenkijos karalystė, Lietuvos didžiąja kunigaikštystė, karininkai ten popuola ar ten kareiviai nelaisvė, tai yra karo be laisvė, reiškia, ir su jais tenai yra jiem pasiūloma pereiti Rusijos pusę dažniausiai. O čia, reiškia, sukilimas buvo jau prieš Jekateriną asmeniškai, kaip ir. Mhm. Tai, reiškia, jinai visą laiką save pateikdavo kaip Respublikos gynėja. Mm-hmm. Toks jos buvo viešas įvaizdis, kuris, na, tiesiog kasdieniai kalboje, net šviesiausio imperatorienė arba imperatorė. Taip, tai, na, Jesneiša imperatorova. Tai va, tai, tai vienu žodžiu, ir jinai taip myli šitą kraštą, taip jo rūpinosi, neleido niekad dalintis ir čia va toks sukilimas prieš Rusiją. Tai jinai kaip ir, kaip ir keršijo, jinai to turi tą tokį rytietišką, tokį, tokį despoto, reiškia, kerštas. Nors buvo vokietė. Nu jo, tai čia tas ne, ne, nieko nereiškia. Nieko nereiškia, reiškia, ten, tarp kitko, vokiečiai ir, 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 ir rusai, ir baslavai, ir germanai čia turi tokių bendrų brožų, ne taip mažai, už tai jie tarpusėl, taip vienus kitus labai gerbė. Bet jeigu mes grįžtume prie tos situacijos, tai, tai reiškia, buvo tas noras visokiais būdais pažeminti ir, ir tam privertė, reiškia, Stanislavą Augustą Poniatovskį atsisakyti sosto, yra tas jo raštas toksai liūdnas, reiškia, kuris jau ten atsisako to sosto ir, ir ten taip toliau, tarsi rūpindamasi savo valdiniais ir tarsi atiduoda tą valstybę Jekaterinai, ten toks liūdnas raštas. Bet... Bet kas atsitinka, reiškia, nutarė, kad panaikinti ir iš tikrųjų Lietuvoj, Lietuvos teritorijai dingsta žodis Lietuva. Kaip Lenkija, taip ir Lietuva. Nėra žodžio Lietuva, yra planuojamos dvi gubernijos, reiškia, ten, ten, ten dar tik tai pradėjo planuoti, nespėjo įgyvendinti. Tas, sakykime, Nikolajus Repinas buvo paskirtas tokių prižiūrėtojų, jisai tuo metu buvo tų Baltijos gubernijų general gubernatorius, tai yra, yra Islandijos ir Liflandijos gubernatorius, tai čia jam kaip ir priskyrė ir tas naujasias gubernijas. Tai Kavenska ir Vilenska? Ne, ne. Pradžioj buvo, ten labai, tarp kitko, dar daug pertvarkimų buvo. Pradžioj buvo, norėjo daryti ten dvi, Slonimo ir Vilniaus. Tarp kitko, vienu metu tokia kaip, kaip štabas Repino Kėdainiuose buvo. Iškia, tokių keistų vien vietų.
Bet paskui nusistovėjo iš esmės, iškia, kadangi neilgai truko Jekaterinos valdymas, paskui Pavlas pradėjo valdyti, tai tas pradinis suskirstimas, reiškia, neįvyko, paskui jau Pavlas, jisai, kaip sakyti, nekentė motinos ir abipusė ta nepykanta buvo, tai jisai daug ką darė priešingai. Ir Pavlas buvo toks, turint omeny, kad jūs sakykit, jis paleido keletą iš Petro Pavlovsko, jis buvo liberalesnis, buvo toks geresnis truputį. Ne? Nieko jis negeresnis. Negeresnis, okei. Okay. Jis nebuvo geresnis. Jis buvo žmogus ganėtinai tokio uždaro despotiško būdo. Jis gal kažkiek tai savo tėvas buvo atsigimęs, reiškia, Petra III. Čia tas pas, kuris labai buvo fanas prūsiškos karinės doktrinos. Ne, tai čia jo sunus. Čia jo sunus, apsišau. Ne, čia ant Jekaterinos vyras buvo. Gerai. Tai va, tai kadangi jinai nemylėjo to savo vyro, tai ir to sunaus labai nemylėjo, bet jai labai patiko Aleksandras, jos mylimiausias anūkas. Tai jinai iškart įruošė kaip valdovo. Pavlas pagal sumanymą neturėjo būti jokių ten valdovo. Nu, bet taip gavosi, reiškiasi, jisai tapo to valdovo. Tai daug kas darė priešingai, negu darė jo mama. Tai štai buvo tokių netgi vilčių, kad gal atkurs jisai čia abiejų tų respubliką kažkokią tai formą, ar autonominę, ar kažkokią kitokią. Tai vienu žodžiu, šitos pastangos kaip ir buvo visokios daromos ir tada atsiranda vėl Lietuva. Reiškia, atsiranda dvi Lietuvos gubernijos, reiškia, ir su žodžiu Lietuvos. Lietuvos Vilnius ir Lietuvos, ten dabar neatsimenu, kaip ten vadinasi.